dialogais kviečiame užkopti ir pajusti protėvių dvasę, žygiuojant jų pramintais takais. Pirmiausia, užsukime į pačioje Marijampolėje esantį Meškučių piliakalnį. Archeologiniai tyrimai rodo, kad jau prieš istorinių laikotarpių čia gyveno žmonės. Piliakalnis įrengtas laikotarpiu prieš Kristaus gimimą. Na ir čia aukšto kranto, aukšto Šešupės kranto kyšulyje. Į Šešupę čia už piliakalnio įteka nedidelis upeliukas. Kranto kyšulyje apsigyvendinta, įtvirtinta, na ir įrengta įtvirtinta gyvenvietė. Na, tai tikslesnis datavimas nėra labai aiškus, bet pagal radinius, tokius radinius kaip keramika brūkšniuotų paviršium, akmeninio kirvio dalį, kurį surado tyrinėjimų metu Gintautas Zabiela, piliakalnį galima būtų datuoti, na, ankstyvojo geležies amžium, taigi paskutiniais šimtmečiais prieš Kristaus gimimą. Na, piliakalnis vėliau buvo dar įtvirtintas. Čia matom prieš piliakalnį iškastas gana gilus ir gana platus griovys. Na, pati kalva natūraliai praktiškai buvo lygi su dabartiniu paviršium, bet iškasus griovys, supylus pylimą, na, iš vienos pusės, iš šonų taip pat, iškasus taip pat šonuose griovius, na, piliakalnis buvo gerai įtvirtintas, tokia įtvirtinta gera gynybinė gyvenvietė buvo įrengta. Dabar koks jos dydis mes negalim pasakyti, kadangi jau prieš antrą pasaulinį karą ir beveik prieš pirmą pasaulinį karą didesnė dalis jau piliakalnio buvo nuplauta upės, taip kad turim tik vieną fragmentą virš 50 metrų ilgio dalį ir 2-3 metrų pločio. Na, piliakalnio dalį. Na, pagal tą ilgį atrodo, kad piliakalnis turėjo būti kažkur tai 50 metrų ilgio, na ir galbūt 20-30 metrų pločio ar panašiai. Tyrinėjimų metu 2007-2008-2009 metais čia vietinių gyventojų padedami suradom dar vieną piliakalnį, kuris taip pat labai stipriai nuplautas kitoj pusėj upeliuko įtekančio į Šešupę, kuris taip pat labai stipriai nuplautas Šešupės, bet išlikęs dar pylimas, išlikęs griovys, išlikę nedidelė dalis aikštelės. Na ir už piliakalnio taip pat, na, pastebėta senovės gyvenvietės kultūrinio sluoksnio taip pat pėsakų. Na, tas piliakalnis nėra tyrinėtas, na, matytis daugiau mažiau vienalaikis pagal tai, kiek išlikę tvirtinimų, maždaug vienalaikis su tuo piliakalniu. Taip kad, na, šitoj pusėje Šešupės didelė įtvirtinta bendruomenė čia gyveno ilgą laiką, nuo laikotarpio prieš Kristaus gimimą, na, tūkstantį metų ar maždaug panašų laikotarpį. Šio piliakalnio ir šalia esančios gyvenvietės paslaptis tyrinėjo archeologijos mokslų daktaro Algimanto Merkevičiaus vadovaujama Vilniaus universiteto studentų grupė. Jei pavyko aptikti įdomių radinių ir atskleisti kai kurias Sūduvos krašto istorijos paslaptis. Didelėje teritorijoje buvo įrengta gyvenvietė. Ir dar vieną dalyką, tokį gamtinį objektą suradom upeliuką, tekant į Šešupę šalia. Mes žinom, kad vienas upeliukas buvo už piliakalnio, tarp dviejų piliakalnių, kitas upeliukas buvo gyvenvietės teritorijoje. Na ir aplink tą upeliuką žmonės įsikūrė. Radom pastatų liekanas, tulpinės konstrukcijos pastatų liekanas, keramikos, židiniai. Na ir kas įdomiausia, ką suradom, tikrai unikalų dalyką, tai praktiškai beveik ant kalno, aukštoj vietoj, žmonių deginimo vieta. Tai žmonių deginimo vietų tokių Lietuvoje ir aplinkinėse teritorijose beveik nesurandama. Virš 4 metrų pločio ir virš 4 metrų ilgio ir 2 metrų pločio duobė, deginimo duobė, na, kurioje aptikta kaip tik deginti žmonių kaulai, šiek tiek keramikos, šiek tiek akmenų, neliko abejonės, kad, na, toj vietoj žmonės buvo deginti. Na ir dar kas įdomiau buvo, kad šiek tiek žemiau gyvenvietės kultūriniam sluoksniui suradom sudegintų žmonių kaulų liekanas. Tai galima rekonstruoti taip, kad galbūt gyvenvietė buvo apleista, buvo gyvenama, gyvenvietė galbūt buvo apleista ir sudeginus mirusiuosius kaip tik barstė, na, toj tam tikroj teritorijoj, buvusio gyvenvietės teritorijoj
subarstė tokia, po sudeginimo barstė žmonės šiek tiek žemesniai vietoje. Tai ir Lietuvoje, ir aplinkinėse teritorijose tokių dalykų nebuvo surasta. Dabar kita problema, kad tiek Sūduvoj, tiek kitose Lietuvos dalyse šalia piliakalnių, na, daugeliu atveju nežinoma laidojimo objektų, nežinoma kapinynų, na ir tai ir toks laidojimo būdas nebuvo pažįstamas, tai galbūt čia vienas iš atsakymų, kaip dar buvo tie laidoti žmonės. Mes žinom laidoti sudeginti, nedeginti žemėje, bet ir tie kapai tokie individualūs, duobudėse ar pilkapiuose. Na, o čia kolektyvinis laidojimo būdas, kai sudeginti mirusieji išbarstomi gana nemažoj teritorijoje. Na, bent jau 50 metrų skersmens, kiek pagal mūsų tyrinėjimų duomenys taip atrodo. Na, gyvenvietė, kada įrengta, tiksliai negalim dar pasakyti, bet pagal turimus duomenys kažkur 1000 prieš Kristų vidury, galbūt šiek tiek ankstesnių laikotarpių. Taip kad laikotarpių prieš Kristų, kaip ir piliakalnis maždaug, na ir gyventa taip pat 1000 po Kristaus pirmoj pusėj. Suradom porą židinių ne pastatų viduje. Mes žinom, kad tuo metu pastatuose buvo taip vadinami atviri židiniai, juose buvo deginama ugnis, buvo patalpos apšildomos, gaminamas maistas ir panašiai. Na, bet kai kurie židiniai buvo už pastato ribų, tai mes interpretuojam juos kaip ritualinius židinius. Vienas židinys buvo neapskritas, o toks pailgas židinys, ilgai ten deginta ugnis, kultūrinis sluoksnis toje vietoje daugiau kaip pusės metro, kažkokios akmeninės konstrukcijos buvo viduj, taip kad ne tik gyveno, bet atlikinėjo religinės tam tikras apeigas. Gyvenvietė tikrai yra didelė. Na, kitas dalykas, kiek laiko gyventa. Galėjo būti tuo metu nedidelė bendruomenė gyveno, bet jeigu ilgą laiką, tai tada tos teritorijos ir vis judanti bendruomenė, vis kitur įrengianti, na, kaimus, pastatus, tai gali būti ir nedidelė bendruomenė, bet užimavanti didelę teritoriją. Bet pagal tai, pagal kultūrinis sluoksnis toras, na, vietomis siekiantis apie metrą, tai galima pasakyti, kad gyventa ir ilgai, ir užimta didelė teritorija, tai bendruomenė be jokios abejonės buvo didelė ir ilgą laiką gyvenanti šitoje teritorijoje.